Ir iškart recording. Nu ir bateriją va pasižiūrėsiu Sveiki kiek. Visi, turime ir soft trečiąją dalį. Šią dalį filmavau ne aš, o mano kolega, nes bandžiau live streaming. Kartu su manim buvo ir žinomas snaiperis. Ir aš bandžiau live streaming matant su telefonu ant kaktos. Ir draugas, kuris filmavo savo POV visą aspektą. Turėjom daug įdomių dalykų, turėjom detalių, turėjom minų. Reikėjo bombas išminuoti, tai turim iš telefonų šiek medžiagos, nes disko nebuvo draugas sufilmavęs, teko pačiam su telefonu pridėti ekstra kadrelių. Ir mūsų pagrindinė misija buvo surasti kodą tai bombai, kuri tiksėjo, ir paimti nelaisvę priešininkus, juos tardyti, ieškoti kodų arba juos bandyti kitaip išgauti. Ekstra koks su parnešimas, bonus taškai komandoj irgi. Dar matom mano POV, greit prasidėjo žaidimas, greit ir baigėsi, o čia jau keliaujam į draugo POV. Ir žiūrėsim, kaip jiems sekėsi aktyviai pušinti priešus ir su jais kariauti. Kas čia dūmo? Turim situaciją šalia pastato, bandėm įsipušinti į pastatą ir čia prieky buvo sutikti priešininkai ir reikėjo mūsų juos prašturmuoti. Laukiam pušo, bet ganėtinai nepatogioje situacijoje. Aš matom po dešinę, bandau surasti patogią poziciją išpykinti. Tai iš kairės nemoku dar gerai pykinti, tai buvo sunku užsim gerą poziciją. Bandim taktiškai sulaukti priešų išlendančių prieky mūsų. Yra mūsų vienas. Na. Vienas. Turi, bernai. Ir netikėtai, prigautas buvo draugas. Tai tai pirma nušovė. Abu viens kito mūsų šovė, realiai žaidėjai. Nu, tai paskui tai galvojau, kita nušovė. Abu turėjo užsidės lėmenės. Tai pirmas nušovė, tu paskui tik į mane pradėjai šaudyti. Lėmenę turi užsidėti irgi. Gerai, nešaudyti. Na ir pagal visas taisykles draugas turi tikrai užsidėti lėmenę. Čia matom iš telefonų šitiek medžiagos, kai buvo toj pačioj vietoj pušinama, aš jau buvau nušautas, tai pafilmau, kaip atrodo viskas iš šalies ir to kampo pušas iš kitos perspektyvos. Gavau kaip tai. Prasileido šiek tiek savo į akis atrodė, bet gal labiau į akinius. Ne, tik akinius. Blogai, kad nusėmiau akinius, teisingai sudrausmenu mane kolegą, nes akinių nusim žaidimo metu negalima griežtai, bet ant tiek stipriai skaudėjo, kad galvojau, kad tikrai gavau tarp akių kažkur. Bet draugas prikėlė, net nesidėjau lėmenis ir vėl važiavom į žaidimuką atgal. Yra čia vienas. Yra čia vienas. Jo, čia prie pat. Du yra. Iš tiesų, regėjimas draugo geras, nes viskas suspotino, aš nieko nepastebėjau, tai greit pamačiau duobutę, greit nubėgau linkios ir įlindau į ją, kad būčiau nepasiekiamas priešininkam nušauti mane. Čia užspotinom žaidėją, pavadinau jį čiteriu, nes pataikė daug žaidėjų į jį. Pataikė tave, kiek tu kulkų? O jis to nesutiko. Tai šovė vėl mane. Ten ir tiesiai, va. Jo, blėt, visą apkalbą suleidau. Techniškai kolega miręs negali sakyti informacijos, bet kadangi žaidėjas ir taip čytina, girdim ginčiasi su kitais žaidėjais jau, nes snaiperis irgi jį nušovė, aš nušoviau, šitas draugas nušovė. Na, tu šitą visą apkalbą suleidau. Daug žaidėjų nušovė, o jis su to nesutiko. Ir dar vienas kolega taip dabar pat jį nušovė. Nemiręs, kur visas, toliau, nu, kur vasilas, aš vybidėjau. Atsišaudo atgal žaidėjas, tai šis žaidėjas praėmė teisingą sprendimą, nušovė jį ne vienas ir ne du ir nuėjo paimti jo numeriuką, nes su juo prasiginčiom nemažų laiko dalį. Matai, matai, turi pleistrą. Yra dar? Ne, 53. Tai kolega priėmė gerą sprendimą ir paėmė numeriuką, nes žaidėjas tikrai
sukčiavo, žaidė nesąžiningai, nes nušovė į trys, tiksliau netgi keturi žaidėjai, nei vieno iš jų nepripažino. Na ir buvo pareportinti valdžiai. Grįžom su draugais į bazę. Ir tęsim žaidimą toliau. Čia pas mus buvo paimti nelaisvę priešininkai, mylinėjai, nes mes buvom geltonieji. Ir juos apieškojom, tardėm. Ir daugiau tai darė vadas nei mes, bet mes jam vadui vedėm, kaip sakėm, mes mėsytę vadinamą, kurią jis bandė ištardyti, suieškot ir surast kodą nuo tiksinčios bombos. Aš dabar turiu klausimų. Kas čia? Blet, ateinu ryte į darbą, šūdas kažkoks pipsi. Pirmą kartą aš nematau, net neįsivaizduoju. Tai ką jūs man siūlo daryti? Žinau, kad kažkuris žinot, kas čia ir kaip nukeiksmint, kaip tarsimės. Galim greitai ir paprastai, arba galim negreitai ir jums nepatiks. Deja, kolegos daug informacijos neturėjo, kodų negavo, tai ėmėm nelaisvę kitus. Čia šiek tiek medžiagos iš telefono, kaip šturmavom pastatus, ieškojom priešų. Ir bandėm visaip kitaip užpušinti pozicijas. Draugas jau nušautas, čia yra granatas sprogstamoji. Sprogimas ir po jos turėtų prasidėti pušas. Taip ir baigėsi mūsų trečias ir soft eventas, kadangi ketvirtas buvo labai trumpas ir lietingas, sulėjo, daug ginklų jau sugedo, tai labai trumpos medžiagos šiek tiek turiu, nes GoPro irgi užlėjo, tai daug medžiagos iš ketvirto evento neturiu, bet šiek tiek parodysiu. Tai, kaip matot, lietinga, šiukšlių nemažai, nauja trasa ir keliais varinėjom, ieškojom priešų. Dėt. Ir labai lengvai greitai radom. Pirštų gavo. Skaudžiu buvo prasileista į pirštuką ir tikrai nefaina buvo net ir būnant su pirštinėm, bet oras, kaip matau, tikrai buvo lietingas, dūmai, lietus, garso kokybė suprastėjo nuo lietaus. Ir buvo sunku suprast, kas vyksta, kaip šaudo, iš kur šaudo ir kur eit, nes žemėlapį žaidėm irgi pirmą kartą, nes buvo eventas šitam žemėlapį visiškai pirmą kartą, takai nepravaikščioti ir buvo sunku surasti pozicijas, priešus ar užsimti kažkokias situacijas. Matysit, kaip su kolegom lipom po pilkynus, po visokius nuoslydžius, ar ne? Dar šitą pusę nebuvo toje tragišo, kitoje sakė, sėmė hebra iki kelių, ar net ir giliau. Tai tikrai buvo sudėtinga nusigauti tam tikras vietas ar pozicijas. Bet eventą laimėjo mūsų pusę, nes reikėjo laikyti angarą. Angarą užėmus, jį užminuoti ir susprogdinti, tą įvykdėm ir laimėjom eventą. Tačiau tikrai nebuvo smagi patirtis žaisti lietuje, nes lijo ne šiaip kad lengvai, o tiesiog pliaupi visą vilikusį eventą. Padedam vieni kitiem. Pala, priekime to. Jau veiksmo, pamatėm šiek tiek priešų, buvo nužudyta šiaip nemažai žmonių, tačiau daug nenurekordinta, nenufilmuota, nes GoPro užlėjo ir garso kokybė suprastėjo, tai net nebesistengiau, nefilmavau, nes atrodo nieko nesimato. Buvo pastebėtas priešas. Vieną nuėmiau, hamurkėse. Kadangi labai ilgai praleidom lietuje, nusprendėm pušinti į pastato vidų ir praleisi ten daugiau laiko. Jie radom smauką, dar buvo mini langelis, per kurį bandžiau nušauti priešus, nes jie pykino iš antro aukšto. Bet situacija buvo ganėtinai rami ir mes toj pastate praleidom dalį žaidimo, gal valandėlę kitą, nes tiesiog laukė ne žmoniškai lijo ir niekaip nesustojo. Ir man atrodo, nebešviesi šį. Garso kokybė tikrai suprastėjus, laukiam ateinančių žmonių pušinančių į pastato vidų, nes tas vienintelis įėjimas, kur matėte, kitų įėjimų nėra, o toliau laikėm įkaitus ir bomba pastate. Aš
Nu, truputėlį išsigandom, laukiam priešo, čia savi, su lėmenim, ne visai užsidėję, tai vos nenušojam, bet viskas atrodė ramu ir tvarkinga, tai nusprendėm palikti pastatą ir iš jo išeiti. Lietus vis dar lėjo, šiek tiek jau mažiau, bet ganėtinai šlapė, žaidėjų didžioji dalis jau išvažiavę namo, nes gedo ginklai, kadangi ginklai yra elektriniai, o nuo lietaus elektra durniuoja, tai tikrai permirko ne tik pirštinės, bet ir rankos ir apatiniai, viskas buvo kiaurai visi permirkę ir nesidžiaugi žaidėjai žaidimu ir tokiu oru. Aš jau vyksta čia visi nušauti? Na ir taip užbaigiam šį mūsų ketvirtąjį Airsoft žaidimą Lietuje.